Labas vakaras, guten Abend. Šiandien į Lietuvą su darbo vizitu atvyko Nyderlandų ministras pirmininkas Markas Rutte. Jau įvyko Lietuvos Respublikos prezidento ir Nyderlandų premjero dvišalis susitikimas, taip pat jų vadovaujamas Lietuvos ir Nyderlandų delegacijų susitikimas, o dabar pradedame bendrą jų spaudos konferenciją. Iš pradžių išgirsime vadovų pasisakymus, o vėliau jie atsakys į žiniasklaidos klausimus. Pradėti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Labadiena, gerbiamas Nyderlandų ministrė pirmininkė, mielas Markai. Iš tikrųjų, džiugu jūs matyti vėl Vilniuje. Ir tuo pačiu džiaugiuosi vis stiprėjančiais Lietuvos ir Nyderlandų santykiais saugumo, gynybos, ekonomikos ir aukštųjų technologijų srityse. Lietuvos ir Nyderlandų bendradarbiavimas dabartinėje geopolitinėje aplinkoje yra labai svarbus. Turime dirbti kartu, stiprindami ES ir NATO, didinti savo pasirengimą atremti iškylančias grėsmes. Gyvename itin neramių laikotarpių. Vykstant karui Europoje, privalome savo laisvę, saugumą ir vertybės ginti aktyviais veiksmais. Europos ateitis šiandien sprendžiama Ukrainoje. Kokia ji bus, priklauso nuo mūsų visų veiksmų. Visų pirmiausia ir svarbiausia užduotis – visomis įmanomomis priemonėmis padėti Ukrainai laimėti, o kartu stiprinti savo gynybą ir saugumą, visų pajėgumų užkurti gynybos pramonę. Turime ir toliau didinti spaudimą Rusijai, parengiant 14-ąjį ES sankcijų paketą ir užkardant sankcijų apėjimo galimybes. Taip pat siekti agresorės Rusijos atsakomybės pripažinimo tarptautiniu mastu bei kovoti jos su jos skleidžiama dezinformacija. Kita svarbi mūsų užduotis – remti Ukrainą visomis priemonėmis iki pergalės. Privalome nustoti braižyti raudonas linijas ir suteikti Ukrainai visą būtiną paramą jau dabar, o ne kažkada ateityje. Derybos su Ukraina dėl stojimo į ES turi prasidėti jau šių metų birželį, o Liepą, Vašingtone vyksiančio NATO viršūnių susitikimo metu, privalome žengti dar vieną žingsnį artinant Ukrainą prie NATO. Gerbiamas premjerė. Visi turime prisiminti, Baltijos regionas ir visas rytinis NATO flangas yra alijanso priešakinė gynybos linija. Būtent čia dabar turi būti nukreiptas alijanso dėmesys, užtikrinant oro gynybą, karinį mobilumą ir augantį sąjungininkų buvimą regione. Šiandien turėjome puikią progą aptarti su jumis tolesnį rytinio flango stiprinimą. Džiaugiuosi išgirdęs iš jūsų ne tik rūpestį rytinių flangų, bet ir siūlomas konkrečias karinės priemonės, kaip tai pasiekti. Sveikinu Nyderlandų sprendimą Lietuvoje dislokuoti Patriot oro gynybos sistemą. Tai svarbu žingsnis įgyvendinti rotacinį oro gynybos modelį Baltijos regione, taip pat stiprinant atgrasimo ir gynybos laikyseną. Taip pat dėkoju už 250 Nyderlandų karių tarnybą priešakinėse NATO pajėgose Rukloje ir reguliarų dalyvavimą NATO oro policijos misijoje Zokniuose. Bedankt, Nederland. Mielas kolega Markai, dar kartą dėkoju už vizitą į Lietuvą ir už Nyderlandų lyderystę užtikrinant Lietuvos ir viso Baltijos regiono saugumą. Ačiū. Ačiū, prezidente. Kviečiu pasisakyti Nyderlandų ministrą pirmininką Marką Rutte. Yes. Well. Prezidente, gerbiamas Gitanai, dėkoju jums už šiltą priėmimą. Visuomet nepaprastai malonu apsilankyti Lietuvoje. Tai yra ta valstybė, su kuria Nyderlandus sieja tvirti ryšiai. Šiandieną mes dar kartelį įtvirtiname tą mūsų ryšį ir tai yra nepaprastai svarbu ypatingos geopolitinės įtampos metu, ypatingai kalbant apie Rusijos invaziją į Ukrainą. Pagrindinė iš tiesų tema, kurią mes šiandien aptarėjome, ir buvo Rusijos agresija, ne tik barbariška invazija į Ukrainą, bet ir išaugusi grėsmė kitoms valstybėms. Čia Lietuvoje
Jūs iš tiesų nepaprastai gerai žinote apie tą nuolatinę Rusijos grėsmę, tiek kokia ji buvo praeityje, kokia ji yra dabar ir kokia bus ateityje. Lietuvos žmonės yra patyrę, ką reiškia būti nelaisviems, ką reiškia gyventi prispaustiems Rusijos. Ir dėl tos grėsmės karas Ukrainoje iš tiesų pažadino visus žmonės Lietuvoje. Ta grėsmė veikia ne tik visus Rusijos kaimynus, bet ir visą Europą. Ir mes turime elgtis atitinkamai. Visų pirma, mes ir toliau tvirtai remsime Ukrainą tiek, kiek reikės. Ir taip intensyviai, kaip reikės. Šiais metais Niderlandai skiria daugiau nei 2 milijardus eurų paramos Ukrainai. Iš viso. Mes įsipareigojome nuo 2022 metų vasario 6,3 milijardus eurų skirti karinės paramos Ukrainai. Ir pasirašėme 10 metų saugumo susitarimą, įsipareigodami Ukrainai padėti užtikrinti saugumą bei išsilaisvinimą, kiek galima ilgiausnį laiką. Ir mes iš tiesų ieškome galimybių, ką dar galėtume padaryti. Mes dėl to nusprendėme prisidėti prie bendros iniciatyvos kartu su Čekijos pajėgomis, kad skirtume daugiau artilerijos sviedinių. Ir skirdami 2,5 milijardo eurų, atsiprašau, šią iniciatyvą, mes esame antra pagal dydį po Vokietijos prisidedančioji valstybė. Ir mes siekiame padėti Ukrainai įgyti tą pranašumą, kurio jai taip reikia. Bandžiau išreikšti savo susižavėjimą Lietuvos neįtikėtiną paramą Ukrainai. Lietuvos žmonės aukojo pinigus ginklams ir paramai, priglobė daugybę ukrainiečių pabėgusių į Lietuvą. Ir Lietuva visuomet buvo tas pirmaujantis balsas, kalbant apie efektyvesnės ir griežtesnės sankcijas Rusijai. Niderlandai ir Lietuva yra pakankamai mažos valstybės, tačiau jų poveikis ir pastangos kovoti su Rusijos agresija yra nepaprastai stiprios. Ir tai iš tiesų nusipelnė mūsų didžiulės pagarbos. Bet tiesioginės paramos Ukrainai mes turime taip pat aktyviai dirbti tiek Europos Sąjungoje, tiek NATO, kad stiprintume savo karinį atsparumą Rusijos grėsmės akivaizdoje. Ir gera matyti, kad imamės rimtų žingsnių. NATO valstybės narės reikšmingai stiprina savo išlaidas gynybai ir Europos Sąjungos lygmeniu mes taip pat siekiame stiprinti savo gynybinę pramonę. Žinoma, kartu su šiais visais papildomais žingsniais mes ir toliau sieksime ginti rytinį NATO flangą ir tai ši užduotis jungia mūsų abi valstybės. Mūsų valstybės jau ilgą laiką bendradarbiauja ir malonu, kad šiandieną šią popietę aš turėjau galimybę aplankyti Niderlandų karius, kurie tarnauja NATO priešakinėse pajėgose Rukloje. Iš tiesų, tai buvo nepaprastai ypatingas akimirka, kadangi NATO švenčia 75 metų sukaktį ir Lietuva prieš 20 metų įstojo į NATO, tai mini taip pat narystės 20-metį. Lietuva ir Lietuvos sienos yra Europos Sąjungos ir NATO sienos ir tai reiškia, tai yra ir mūsų sienos. Todėl nedvejokite nei Maskvoje, nei kur nors kitur. Mes ginsime šias sienas. Ir dar svarbu paminėti, kad Niderlandų ginkluotosios pajėgos šiuo metu rengiasi naujam oro policijos pajėgų įpratyboms naujoms Lietuvoje. Tai yra labai svarbu, kad mūsų kolektyvinė gynyba veiktų tiek ant žemės, tiek danguje ir ore. Mano žinia Lietuvos žmonėms yra ta, kad jūs nesate vieni. Ir jūs esate tiek NATO, tiek Europos Sąjungos nariai ir galite visuomet kliautis mūsų pagalba, tiek Niderlandų, tiek visų sąjungininkų pagalba. Dėkoju dar kartelį, ačiū Jums, Gitanai, už šiltą priėmimą ir nekantriai laukiu mūsų darbinės vakarienės, kur bendrausime su Šarliu Mišeliu ir kitais mūsų Europos kolegomis, kurie atvyksta šį vakarą į Vilnių. Ačiū Jums. Tos atstovus užduoti klausimus, prašau prieiti prie mikrofono, prisistatyti ir nurodyti, kam adresuojate savo klausimą. Atsiprašau, bet klausiančiojo mikrofonas neįjungtas. Did you really support the candidate?
Taip, Lietuva remia pono Marko Riutės kandidatūrą NATO generalinio sekretoriaus pozicijai užimti ir mes tai darome dėl daugelio priežasčių. Pirmiausia, gerbiamą Marką aš pažįstu jau keletą metų. Ir tai buvo vienas iš tų politikų, kuris labai anksti atpažino Rusijos grėsmes, kuris adaptavo ir pakeitė savo požiūrį į Rusiją labai smarkiai ir kuris yra ypatingai jautrus ir suprantantis NATO rytiniam flangui kylančias grėsmes. Labai svarbu, kad šitame etape mes turėtume žmogų, kuris suprastų, kad Rusijos grėsmės yra ilgalaikės, kad Rusijos grėsmės pasireiškia daugybę aspektų ne tik tai kariniais, bet ir dezinformacijos, kibernetinio saugumo, netgi organizuotos ir instrumentalizuotos migracijos formomis. Taip kad su šitomis grėsmėmis mes turime kovoti kompleksiškai. Ir be jokios abejonės, kad tikimės iš kandidato į NATO generalinius sekretorius, taip pat ir raginimo spaudimo kitoms NATO valstybėms, kurios šiuo metu dar nėra pasiekusios 2% bendrojo vidaus produkto gynybos išlaidų lygio, padaryti tai, kiek galima greičiau ir apskritai suvokti, kad 2% dabartinėmis aplinkybėmis, net ir kaip grindis, kaip minimali riba, yra pernelyg mažas ir nepakankamai adekvatus uždavinys susikloščiusioje geopolitinėje situacijoje. Kviečiu užduoti dar vieną klausimą. Dar tiesiog norėčiau pratęsti tą ankstesnį klausimą. Ponė Riutė, jeigu jums pavyks užsitikrinti paskirimą į NATO generalinio sekretorio pareigas, kokias garantijas jūs užtikrintume NATO rytiniam flangui, kad padarytume šį regioną saugesnį? Prezidentui, kokius šiandien išgirdote pažadus, konkrečius pažadus iš pono Riutės, kaip galimo kito generalinio sekretoriaus būtent užtikrinti mūsų regiono saugumą? Ačiū. Thank you for the question and... Ačiū už klausimą. Na, visuomet nelengva, kaip sakyt, bandyti agituoti už save, nes aš turiu ginti ir Nyderlandų pozicijas ir negaliu daryti jokių nuolaidų gindamas Nyderlandų pozicijas, nes aš turiu tam tikrus įsipareigojimus. Na, atsakydama jūsų klausimą, aš galiu pasakyti, kad Nyderlandų pozicija yra ginti ne tik tai rytinį flangą, nesvarbu, kas būtų tas generalinis sekretorius. Ir Nyderlandų matymu, pirmiausia, mes siekiame Rusijos pralaimėjimo ir Ukrainos pergalės. Rytinis NATO flangas mūsų nuomonė turi būti ginamas ir būtent dėl to mes prisidedame prie daugelio iniciatyvų skirtų rytinio flango gynybai, ypatingai ir skiriame dėmesį Lietuvai. Mes siekiame apsaugoti šią dalį, kad Putinas suvoktų, kad mes visi esame vieningi NATO ir Europos Sąjungos teritorijoje ir jokių būdų jam neįmanoma, kad pasisektų įveikti mūsų sienas. Mes ir toliau aktyviai remsime Ukrainą, kiek to reikės, kaip jau ir sakiau. Tai yra Nyderlandų pozicija tokia šiuo klausimu. Ir kadangi, kaip ir sakiau, sudėtinga agituoti už save patį į bet kokias pareigas, tai man atrodo labai aišku, kad mūsų pozicija yra tokia pati jau daugelį metų ir dėl to aš didžiuojasi, galėdamas būti čia Lietuvoje, padėti Lietuvai, atsiųsdamas Nyderlandų karius į priešakinės pajėgas ir iš tiesų noriu pasidžiaugti sėkmingų NATO viršūnių susitikimu. Tai buvo reikšmingas žingsnis tiek Ukrainai ir tai labai svarbus buvo nuo Slovakijos iki Lietuvos esančiam NATO rytiniam flangui. Visos tos svarstybės, svarbu, kad jos turėtų pakankamai oro gynybos išteklių. Žinome, kad visuomet trūksta visko, ko mums reikėtų, mums reikia gaminti geriau karinių priemonių, bet esminė gynyba nėra savaime suvokiama ir natūraliai teikiama, būtent dėl to rotacinių pagrindų vykstanti oro gynybos sistema
mes dar pakartotinai pakartojame Vilniaus viršūnių sutikime, kad mes sieksime ir toliau ginti oro erdvę rytų flange. Ir mes siekime, kad būtų įgyvendinamos ir paskesnės priemonės, dėl kurių mes susitarėme visi kartu. Kartu su NATO valstybėmis. Labai svarbu tai, ką pasakė gerbiamas premjeras dėl to, kad Rusija turi, privalo pralaimėti šį karą Ukrainoje. Nes mano giliu įsitikinimu visos grėsmės ir pirmoji laisvės gynybos linija šiandien yra Ukrainoje. Antras aspektas yra tai, kad gerbiamam kandidatui į generalinius sekretorius nereikia nieko nežadėti, nes šiandien jau Niderlandai daro daug, kad rytinio flango saugumas būtų užtikrintas ir konkrečiai daro tai Lietuvoje. Aš paminėjau Niderlandų karių skaičių čia Lietuvoje. Niderlandai aktyviai ir smalsiai domisi, kokie planai mūsų įgyvendinti Vokietijos brigados dislokavimo planus, nes, kaip suprantu, nuo to priklauso ir Niderlandų dalyvavimo IFP projekte intensyvumas. Niderlandai iš tikrųjų šiandien padeda įgyvendinti tai, kas Vilniaus viršūnių susitikime buvo įrašyta ant popieriaus, taip sakant. Tai yra rotacinė oro gynybos sistema. Ir mes privalome pateikti teigiamų pavyzdžių iki Vašingtono viršūnių susitikimo, kad rotacinė oro gynybos sistema tai nėra tik tai deklaracija. Ir štai Niderlandų sprendimas rotaciniu būdu dislokuoti Patriot sistemą čia Lietuvoje yra tikrai puikus pavyzdys, kuris tikiuosi bus užkrečiantis ir kitoms valstybėms, nes abu su premjeru mes sutinkame, kad rotacinė oro gynybos sistema tai nėra vienkartinis vaidinimas kažkam tai parodyti, kad mes tai galime padaryti ir po to padėti tašką. Tai yra nuolatinė sistema, kuri nuolat keičiasi, kurią papildo vis naujų valstybių dalyvavimas skirtingais oro gynybos elementais. Ir būtent šito mes ir turime siekti tiek prieš Vašingtono ir nuo viršūnių susitikimą, tiek ir po jo. Taip kad tai, ką pasakė premjeras susitikę šiandien su kariais, jūs pasakėte, kad 2017 metais Niderlandų karių misija čia Lietuvoje galbūt dar ne iki galo suvokė savo tikrąją misiją arba pašaukimą būti čia. 2022 metais jie jau suvokė savo misijos svarbą. Nebejoju, kad ir dabar apsilankęs jūs gavote tą patį patikinimą, kad Niderlandų kariai dislokuoti čia Lietuvoje puikiai supranta, kokioje geopolitinėje situacijoje gyvename, kokias grėsmes kelia Rusija ir yra pasirengę toms grėsmėms atliepti. Ačiū, kviečiu užduoti dar vieną klausimą. My name is Petra de Koning. I work. Petra Koni iš Niderlandų dienraščio. Turiu jums, prezidente, klausimą. Kas jūs taip įtikina, kad premjeras Riutė taip gerai suvokia ir nujaučia tas grėsmes, su kuriomis jūs susidurėte šioje Europos dalyje? Ir kokius poreikius jūs išsakytumėte kitam kandidatui į generalinio sekretoriaus postą? Aš pažįstu kandidatą į generalinius sekretorius jau ne pirmą dieną. Ir iš tikrųjų per tuos metus mums teko bendradarbiauti įvairiais formatais, galbūt dažniausiai gerbiamas Markai su jumis bendravome Europos vadovų taryboje, bet tai buvo ne vienintelė mūsų susitikimo vieta. Ir aš tikrai atidžiai mačiau jūsų pozicijos kaita per pastaruosius keletą metų. Jūs tikrai gyvai ir žmogiškai jautriai reagavote į tai, kokia neteisybė vyksta čia, šitame Europos kontinente, ypač prasidėjus karui Ukrainoje. Ir jūs buvote tas, kuris tikrai savo poziciją Rusijos atžvilgių gerokai sugriežtinote, pasisakydavote už sankcijas, pasisakydavote ypatingai prieš sankcijų apėjimą ir būtinybę kovoti su sankcijų apėjimu, kuris šiuo metu darosi tikrai rimta problema.
Ir jūs realiais veiksmais, o ne pažadais, prisidėjote prie būtent Nyderlandų karinės pagalbos mums, čia esantiems Lietuvoje, bet ne tik tai Lietuvoje, bet taip pat ir organizavote oro policijos misijas Baltijos valstybėse. Taip kad mes čia Lietuvoje tikime ne deklaracijomis, ne pažadais, o realiais darbais. Ir ponas Markas Riutė yra padaręs ne vieną konkretų darbą, formulavęs griežtai savo poziciją, kas mūsų įtikina, kad jis yra tinkamas kandidatas į NATO generalinius sekretorius. Ačiū. Turime laiko dar vienam klausimui. Prašau. Labadiena, Martina Pikelytė, naujienų agentūra ELTA. Niderlandų gynybos ministrė paskelbė, kad čia vasarą į Lietuvą perkels oro gynybos sistemų Patriot. Prezidente, ar yra aiškumo, kada oro gynybos sistemų Lietuvai suteiks ir kitos šalys, ir kokios tos šalys galėtų būti? Ir, ponė Riutė, ar matote galimybių Patriot sistemas dislokuoti ilgiau, ne tik pratybų metu, ir kaip matote Niderlandų vaidmenį prisidedant prie rotacinio oro gynybos modelio? Aš nenorėčiau labai konkrečiai apibrėžti dabar valstybių, su kuriomis mes dirbame. Iš tikrųjų, tokių yra ne viena. Tai yra, na, galiu pasakyti, didžiosios mūsų NATO sąjungininkės. Ir aš labai tikiuosi, kad keliarių mėnesių perspektyvoje mes turėsime gerų žinių ir iš šitos ryties. Kitaip tariant, ir kitos NATO sąjungininkės, nebūtinai Patriot sistemomis, bet kitais oro gynybos elementais, gali prisidėti prie mūsų oro erdvės saugumo. Taip, žinoma, kalbant apie Niderlandų gynybos ministrą ir žinant, kad Niderlandų ginkluotosios pajėgos iš tiesų ketina vykdyti pratybą su Patriot sistema čia Lietuvoje, mes iš tiesų imsimės savo adekvačios dalies ir imsimės savo įsipareigojimų, na, kad užtikrintume tą tinkamą rotaciją ir galbūt ne iki viršūnių susitikimo Vašingtone, bet bent jau jo metu mes iš tiesų stengsimės, na, prisimti šį įsipareigojimą ir įgyvendinti konkrečius žingsnius, kaip ir prezidentas sakė, labai svarbu. Ir mes labai tikimės, kad jau galėsime galbūt pasirengiant tam viršūnių susitikimui Vašingtone, na, didžiuotis, kad jau turime tas Patriot sistemas. Mes iš tiesų taip pat, na, ir toliau siekiame žiūrėti, kaip dar aktyviau galime prisidėti prie rotacinių oro gynybos pajėgų. Ir žiūrėsime, kaip situacija vystysis dabar. Vokietija jau iš tiesų pažadėjo imtis, na, daugiau veiksmų nei padarė iki šiol. Ir iš tiesų mes aktyviai siekiame bendradarbiauti ir maksimaliai prisidėti, kiek galime iš savo pusės. Tai yra tikrai esminiai žingsniai siekiant apgirti mūsų rykinį flantą ir apirginti mūsų sienas, taip pat ir Niderlandų sieną. Čia spaudos konferencija baigta. Dėkoju visiems ir linkiu gražaus vakaro.